Kaunas 94 metais. Gali būti ir tas Kaunas. Žinai, ką man panašus į tą į laivo kapitoną, kur sudaužė kruizinį laivą, nes girtus moterį atsivedė į kajutę. Toks, kur laivus kestais ant kranto sėdžiu su atraitotam keliam. Arba tas, kur trakosi laivą nuomoje mergom už 3 eurų, bet pats irgi plaukė. Ant tavęs kada nors rėkęs Šarūnas Jasikevičius taip, kaip rėkė ant visų savo krepšininkų? Ne, aš sakiau, man pasitikė, bet ne. Arba aš tiesiog neužtaikau jo blogos nuotaikos ir aš laik matau, kad laimingas, aš... Sveiki. Šį sezoną gali nutikti taip, kad eisi kur nors per... Where are you going? Where are you right? You f***ing stupid! You f***ing stupid! Sit down, gulė, eik į aikštį. Eik į darbą. Ko tu žvengi, Mikaiti? Tai tiek apie mane. Keliauju į kitą vietą. Išjunkit. Dvigubas smūgis. Vytautas Mikaitis ir jo prisistatymas ką tik buvo jūsų ekranuose.